rankos tirpimas. Rankos tirpimas tai yra jūsų kraujotaka. Reikia žinoti daugiau, vėlgi, daugiau detalių. Daugiau detaliai, tai iš tikrųjų yra smulkmena, kuo daugiau sporto judesio, tempimo, pratimo, aktyvumo, iš tikrųjų nes yra jūsų kraujotaka. Nežinau, kaip yra su jūsų spaudimo, kaip yra su jūsų pulsio, nežinau, kaip yra, bet drįsiu abejoti, ar jis yra geras. Kaip yra su kaklo osteochondroze, kur pačioje pradžioje video minėjau, kuris tiesiogiai užspaudžia kraujagyslės ir sumažina visą greitį iki pačių galūnių ir tada galūnės dažnai vat, dar aš atirpsta, bet pasakykit, vat, irgi atidomu virutė, įtariu, kad jums dažnai ir šaltos galūnės. Taip, masažai, vat, čia rekomenduoja Vilmo masažai, taip, masažai labai labai labai. Nes visas remontas visada yra, ką aš sakau, kas su manim kas dirba, yra remontas visiems laikams.